Sekantis du dalyviai. Lukas, kurti Lietuvai parvyko iš Jungtinės karalystės, kur Oksfordo universitete įgyjo istorijos bakalauro laipsnį. Lukas yra įvairių tarptautinių bei Lietuvos debatų konkursų nugalėtojas, tad su juo geriau nesiginčykit. Luko kolega Simas taip pat į Lietuvą grįžo iš Jungtinės karalystės, kur Sheffieldo universitete baigė tarptautinių santykių ir politikos mokslo bakalauro studijas. Lukas su Simo dirbo švietimo ir mokslo ministerijoje, kur pramušė storus ledus, siekiant profesinio mokymo sistemą Lietuvoje priartinti prie puikiai Vokietijoje veikiančio pameistrystėje pagristos dualinio mokymo sistemos. Sveiki. Su Simu į švietimo ir mokslo ministeriją atėjome susirūpinę keliais dalykais. Tai visų pirma, prestižinio mokymo, tai yra profesinio mokymo prestižo stoka, lyginant su tomis šalimis, į kurias mes paprastai lygiuojamės pagal kitus parametrus. Tai galime matyti keliose taškuose. Pirmasis taškas būtų grinai socialinis, mes vis dar dabar turime susidurti su sovietiniu palikimu, kai profesinės mokyklos derogatyviai yra vadinamos profkėmis ir kai močiutė nustoja tave sveikinti su gimimo diena, kai stoja į profesinę mokyklą. Aš pats žinau, nes šiuo metu mokausi tokioje mokykloje ir močiutė man nieko nepadanoja. Antras taškas ir labiau kvantitatyviai pamatuojamas yra tas, kad Lietuvoje labai mažai žmonių siekia profesinio mokymo, lyginant su visais mokslo siekiančių žmonių skaičiumi, tai yra tik tai maždaug 30%, ir tai yra atvirkščia proporcija, lyginant su kitomis šalimis, kaip jau minėjau, į kurias mes lygiuojamės. Viešoje erdvėje dažnai girdime, kad reikia švietimą pritraukti arčiau prie darbo rinkas. Tačiau realybė yra tokia, kad vis dar 44% įmonių įvardino kvalifikuotų darbuotojų stygių kaip vieną iš pagrindinių faktorių, kodėl jie neišplėtė savo pajėgumų ir nepriėmė daugiau darbuotojų. Taip pat gajus toksai fenomenas, kaip žmonės baigė aukštą išsilavinimą, ateina į profesinę mokyklą ir jau mokasi savo amatą iš naujo. Tai iš tikrųjų yra daug vietos tobulėti ir didžiai dalimi yra švaistamos valstybės lėšos tokiu būdu. Taip pat darbdaviai rodo pirštais į profesinių mokyklų turimas mokymo priemonės ir sako, kad jos yra per senos, kad jeigu išmoksi virinti su virinimo įranga, kuria yra 20 metų, tu negalėsi dabar įsidarbinti modernioje įmonėje, todėl tos žinios yra niekinės. Na, norime pasidžiaugti, kad einama yra teisinga linkme. Profesinės mokyklos ir visas profesinis mokslas modernizuojasi, yra steigiami sektoriniai centrai, kuriuose yra supirkta labai moderni įranga. Aš pats asmeniškai nedrįšiau taip teikti, bet pokalbėsiu su tam tikrais verslininkais, jie sakė, kad tai nėra daroma efektyviai, kad verslininkai negali naudoti sektoriniais centrais, kad mokytojai, kurie dėsto profesinėse mokyklose, nesupranta, kaip naudotis naujausią įrangą. Ir jeigu dabar dega šviesa, pravažiuojant pro sektorinį centrą, tai greičiausiai kažkas kažką vagia. Tai iš tikrųjų jaunimo nedarbas yra didelė problema, tiek Lietuvoje, tiek Europos Sąjungoje. Jeigu Lietuvoje jaunimo nedarbas siekia tik 21,1 dalį procentą, tai Europos Sąjungoje yra 23%. Tai galime pasidžiaugti, kad esame šiek tiek aukščiau negu Europos Sąjungos vidurkis, bet manome, kad tikrai galime geriau. Tai kaip Simas ir sakė, šios bėdos nėra unikalios tik Lietuvai, mes tikrai nesame blogiausi. Tačiau analizuodami užsienio patirtį, mes pastebėjome, kad egzistuoja tam tikra šalių grupė, kurioms pavyksta išvengti šių problemų. Tai būtų tokios šalis kaip Vokietija, Šveicarija ir Danija. Tai sakykime, Vokietijoje jaunimo nedarbas yra labai žemas, apie 7,6%, ir kitose šalyse jis yra taip pat panašus, maždaug dvigubai mažesnis negu Europos vidurkis. Taip pat gerokai daugiau žmonių siekia profesinio mokymo. Tai ta šalis vienyje tai, jog jos turi stiprias, istoriškai stiprias pameistrės programas. Ir sakykime, Šveicarija, vienas šveicarų akademikas išleido labai populiarią Šveicarijoje knygą, kuri išvertus lietuvių kalbą skambėtų kaip kodėl mes esame tokie turtingi, ir kaip viena iš tų priežasčių, iš viena trijų svarbiausių priežasčių, jis būtent identifikuoja pameistrystės modelio svarbą Šveicarijoje. Tai įvertinę šiuos faktorius, siūlome padėti spręsti šią problemą, būtent taikant pameistrystės modelį. Tai kas yra pameistrystė? Pagrindinis jos principas yra tai, kad meistras ir pameistrys ir jie mokosi kartu. Tai egzistuoja jau nuo seniai, 16 amžiaus trakose, dabartinėje Lietuvoje jau tai vyko. Tai trys pagrindiniai elementai, ką reiškia pameistrystė, tai yra, kad bent jau 50% laiko ir pageidautina daugiau, mokinys turi praleisti įmonę, tai jog mokiniui yra mokamas atlyginimas darbdavio, bei tai jog periodo pabaigoje yra įgyjama formali kvalifikacija. Pagal Kurk Lietuvai modus operandi mes atsisukome į užsienio, į gerą užsienio praktiką ir analizavome būtent šitų šalių praktiką pameistrystės srityje. Ir tada, pritaikydami, atsižvelgdami Lietuvos realijas, bandėme tos visus dalykus pritaikyti Lietuvoje. Taigi sukūrėme modelį, bendradarbiavome su būsimais šito projekto socialiniais dalininkais, tai būtų verslininkai, profesinių mokyklų vadovai ir mokytojai ir taip pat valstybės tarnautojai.
Mes dabar jums pristatysime, sakykime, šiek tiek simplifikuotą šito modelio versiją. Tai ir naudosime Jozuko pavyzdžių. Čia matote jauną Jozuką, kuris nuo mažens savo intelektą reikšdavo per rankas ir matote, kad puikiai vadovauja statybos darbams ir toliau tęsime jo kelią per pameistrystę. Jozukas sulaukė 16 metų, nusprendžia, kad jisai tikrai nori mokytis tamatą. Jisai nueina į bendrą viešą duomenų bazę, kurioje yra parodytos visos įmonės bei visos profesinės mokyklos, kurios teikia kvalifikaciją, kurią jisai nori įgyti, tam regione, kurį jisai nori įgyti. Manome, kad atėjęs į įmonę ir susipažinęs su įmonės vadovais, jisai geriau supras, ar tikrai jisai nori ten būti, o savo ruoštų įmonė supras, kad tas mokinys yra tikrai tas, kurie nori turėti pas save. Čia matote Jozuką dirbantį su savo meistru. Tas meistras yra praėjęs pedagoginių ir psichologinių žinių sutrumpintą kursą ir taip pat turi formalų profesinį išsilavinimą, todėl jis gali mokyti to Jozuką. Ir taip pat Jozukas su savo meistru praleidžia daugiau negu 50% viso mokymosi laiko. Kiekvieną mėnesį Jozukas praleis vis daugiau laiko įmonėje arba su meistru, dėl to, kad jisai sugebės geriau pažinti gamybos procesus ir dėl to iš to pasims daugiau naudos. Ir taip pat jis sugebės kurti didesnę pridinę vertę kiekvienam einant mėnesiams. Ir sakykime, Vokietijos, Šveicarijos patirtis rodo, kad pameistrystės mokymo gale, sakykime, Šveicarijoje tai yra 4 metai, sukuria daugiau pridinės vertės, negu kainuoja jo mokymas. Ir tuo metu, kai jisai nesimokys profesinėse pas įmonėje, jisai mokysis profesinėje mokykloje. Ir taip pat sektorinėse centruose, kurie dabar bus užpildyti pameistriais. Baigus pameistrystės periodui, Jozukas gaus formalią kvalifikaciją, kuri bus ir pažįstama visų darbdavių ir galės efektyviai konkuruoti darbo rinkoje. Tokiu būdu jis bus žymiai konkurencingesnis negu tie, kurie atėjo į įmonės ir išmoko savo amatą neformaliuoju būdu, nes taip jam yra sustabdomas jo karjeros tobulėjimo galimybės, kadangi jis išmoksta tik tai tų įgūdžių, kurie yra naudingi tik toje įmonėje. Taigi šiuo atveju pameistrystės būdu mes ugdome tikrai konkurencingą pasiūlą ir pasiūlą, kuri gali prisidėti prie Lietuvos konkurencingumo gerinimo. Mūsų bočiai sako, kad pigia mėsa šunės sėda, tai iš tikrųjų kaip ir dauguma gerų dalykų pameistrystė nėra pigus malonumas. Vokietijoje tai kainuoja maždaug apie 33 milijardus eurų per metus. Žinoma, reikia atsižvelgti, kad Vokietijoje mastai yra visiškai kitokie. Ir iš tų 33 milijardų maždaug 28 milijardus eurų finansuoja pats verslas. Aišku, Lietuvoje verslo branda yra šiek tiek kitokia, mes vis dar negalime lyginti tuo aspektu su Vokietija, daugeliu kitų aspektų. Tačiau būtent todėl mes manome, kad finansavimo dalykai yra labai svarbus ir mes prie jų praleidome sąlyginai nemažai laiko. Tai mes įskyrėme finansavimo periodą į 3 etapus. Ir mes manome, kad pirmame etape valstybė turėtų skirti pakankamai daug dėmesio, pasirūpindama tuo, kad šita schema yra atraktyvi verslui. Tai pirmasis periodas bus, kai įmonės gaus valstybės paramą už kiekvieną pameistrį. Ir ta valstybės parama bus gaunama ta forma, kad mes atleisime meistrą ir pameistrį nuo socialinio draudimo mokesčio. Tai yra maždaug 30%. Manome, kad tai yra teisinga, dėl to, kad skirtingi meistrai uždirba skirtingas, sakykime, skirtingas algas. Ir maždaug 30% bus tas laiko tarpas, kurį jie turės mokyti mokinį ir bus tiesiog atitraukti nuo savo pirminio darbo. Antrasis etapas tai maždaug truks 3 metus. Tai sakykime, įmonė galbūt pradės dalyvauti pameistrystėje rytoj, galbūt už 20 metų, tačiau kada jinai pradės tai daryti, mes duodame į 3 metų periodą, kada jinai gaus šias paskatas. Antrasis periodas bus vykdomas pagal N+1 modelį, kai po tų 3 metų įmonės gaus tas paskatas tik tada, kai jos priims vienu pameistriu daugiau negu praeitais metais ir tas paskaitas jos gaus tik tai už tą pameistrį, kurios jį paimė ir atleidžiamas bus meistras ir pameistrys, tik tas naujas pameistrys ir naujas meistras. Ir galų gale, maždaug galbūt 10-20 metų periode, mes bandysime emuliuoti Danijos, Prancūzijos modelį, kai pats verslas sumeta pinigus į kepurę ir tada finansuoja pameistrystės schemą. Tai sakykime, Prancūzijoje šiuo metu verslai, kurie neturi darbinę pameistrių, moka 0,6% visų atlyginimų išmokamų savo įmonėje į pameistrystės fondą, kuris tada yra naudojamas finansuoti toms įmonėms, kurios turi pameistrius. Tai reikia pasakyti, kad pameistrystė šiuo metu formaliai nevyksta. Tai yra, galite išgirsti įvairių kalbų ir labai yra daug nesutarimų. Vieni sako, kad taip, mes vykdome pameistrystę, tačiau jie netitinka esminių kriterijų. Tai kodėl nevyksta pameistrystė? Iš esmės todėl, kad trūksta aiškumo ir nėra finansinių paskatų.
Kuo mes prisidėjome, tai sukūrėme aiškų modelį, pagal kurį dabar yra pildomas tvarkos aprašas ir taip pat bus pakeitinėjimas profesinio mokymo įstatymas tam, kad atsirastų daugiau aiškumo ir visos suinteresuotos šalys žinotų, ką reikia daryti. Taip pat mes savo modelį pristatėm ir visiems Lietuvos profesinių mokyklų direktoriam bei organizacijai CEDEFOP, kuri yra atsakinga už pameistrystę visoje Europoje, apskritai už profesinį mokslą visoje Europoje. Taigi šiuo metu deramės dėl finansavimo pameistrystė ir ateinančiam finansiniam periode yra skirta 19 milijonų eurų Europos Sąjungos struktūrinių fondų. Tai šiuo metu deriname tas aplinkybės, kaip galima padaryti, kad pameistrystė kuo greičiau pradėtų veikti su tomis paskatomis ir su tokia tvarka, kokią mes ir parengėme. Tai ačiū visiems. Ačiū. Turiu porą klausimų. Vienas, tai ar jūs žiūrėjote į Anglijos University Technical Colleges, tokia gan naujai kuriamos institucijos patirtį ir kiek jį būtų pritaikoma? O kitas, kur, na, tiksliau dar porą klausimų. Kokia tolesnė eiga dabar ir kur gali būti pagrindinis toks bottleneck šito projekto pritaikymo Lietuvoje? Kokia jūs numatot didžiausią galimą kliūtį? Tai dėl Anglijos pavyzdžio, tai Anglijoje pameistrystė yra dabar labai stipriai proteguojama, tiek vyriausybės, tiek ir verslai pakankamai nori traukiasi. Dėja, reikia pripažinti, kad jos pavyzdys nėra visiškai sėkmingas ir yra įvardyma ne vienų verslininkų ir ne vienų mokslininkų. Ir būtent turbūt todėl, kad jis yra pakankamai liberalus. Tai yra įmonės ir valstybė pasilikusi pakankamai daug erdvės, kaip tą pameistrystę įmonės gali vykdyti. Ir dėl to yra pabrėžiama, kad įmonės pakankamai dažnai ne visiškai kvalifikuotai parašė savo darbuotojus. Dėl to mes nesinaudojame Anglijos patirtim kaip vienu iš tokių modelių, kuriuo galėtume remtis ir tikrai manome, kad yra geresnių pavyzdžių. Tačiau, žinoma, iš tos, sakykime, netokios geros patirties vėlgi reiktų pasimokyti ir sakykime, tą panaudoti ir atsižvelgti į tos dalykus, kuriant mūsų modelio. Lukas. Aš atsiprašau, aš dar vis dėlto patikslinantį. Būtent Anglijos patirtis, taip, ten profesinis ugdymas buvo iš tiesų sugriautas labai panašiai kaip Lietuvoj. Ir pameistrystė, taip, mano žiniomis, ten nelabai veikia, nors jie bandyta pradėti anksčiau šiek tiek gaivinti, bet būtent iniciatyva, kurią bandoma grįžti į tokį kvalifikuotą profesinio ugdymo sektorių, yra tie University Technical Colleges, kurie dabar gan sparčiai yra steigiami, irgi tame trikampėje tarp verslo valstybės ir universitetų. Bet kodėl aš manau, kad Anglijos patirtis gali būti mums įdomi, ne todėl, kad viskas gerai veikia, bet būtent ten bandoma nuo sugriautos sistemos grįžti prie profesinio ugdymo sektoriaus atkūrimo. Vokietijoje ir Danijoje tai yra labai ilga tradicija, kuri turi savo logiką, kaip sakyti, įveikiančią tradiciją, kartais iš jos tiesiog išmokti nors yra sunkiau, negu iš panašioj padėtyje atsidūrusių šalių. O, sakykime, atsakant į jūsų klausimą, antrą klausimą dėl egzistuojančių potencialių bottleneckų, kaip sakėte, geresnio termino, kaip išversti, nesugalvojau. Tai aš manau, kad jų yra pakankamai apstu. Vienas dalykas, kur galbūt pradėsiu nuo to, ko baigėme, tai yra finansavimo klausimas, yra skirtas, sakykime, relatyvai nemažai pinigų tam dalykui, tačiau visada egzistuoja rizika, kad jie bus išleisti netiems dalykams. Sakykime, jau dabar yra pradėjo tokia proliferacija pilotinių projektų pameistrystai, dėl to, kad tai dabar darosi populiaru. Ir aš asmeniškai, mes susimu, tiesą sakant, abejojame, kiek jie bus naudingi, dėl to, kad Vokietija jau 130 metų vykdo tą pilotinį projektą, kas galėtų būti traktuojamas kaip pilotinis projektas Lietuvai. Ir paprasčiausiai tie pinigai, kurie ten yra skirti, nemaži pinigai, mes manome, kad jie racionaliau būtų išnaudojami, sakykime, kompensuojant būtent tą socialinio atleidimo nuo socialinio draudimo dalį. Taip pat kitas dalykas yra, kad šiuo metu trūksta labai aiškumo, kas yra pameistrystė. Ir mes bijome, kad situacija gali išlikti, jeigu valstybė aiškiai neiškomunikuos, kas tai yra. Sakykime, nueiname į susitikimus su profesinių mokyklų vadovais, tai žmonėmis, kurie turėtų lyg ir būti arčiausiai to, tačiau jie sako, mes vykdom pameistrystę. Sakau, kur jūs ją vykdote? Ir jie sako, nu, pas mus mokykloje mokosi su technine įranga. Tai čia fundamentaliai vadinasi, žmonės nesupranta, kas yra pameistrystė, nes norint sakyti, kad jūs ją vykdytoje, mokslas turi vykti ne profesinėje mokykloje, didžioji jo dalis. Tai vat, čia turbūt du svarbiausi dalykai. Tai aš keletą tokių neklausimų, gal pastebėjimų. Vienas dalykas su valstybės finansavimu turbūt galbūt yra sunkoka, bet tačiau verslas šiai dienai moka visą eilę fondų, kaip fondas draudimų nuo nelaimingo atsitikimų ir kitų. Tai aš manau, kad galbūt ir nuo pirmų dienų
galima būtų galvoti apie tas verslo įmokas, jo labiau tuomet verslas ir efektyviau kontroliuotų, kaip tie procesai vyksta. Antras dalykas, aš suprantu, dažniausiai yra taip, kad švietimo ministerija ir kitos institucijos turi savo darbo metodiką, savo įsivaizdavimą ir tradicijas, kurių nepramūši, tai mano pasiūlymas būtų labai paprastas. Mes galim susėsti kartu ir pabandyti parengti įstatymą, būtent pameistrystės įstatymą ir pabandyti jį viską sudėlioti ir pabandyti nuo kito galo. Puiku. Manau, nereikėtų laukti. Ar būtų dar klausimų? Taip, prašau. Labai dėkui iš prezentaciją. Aš gal atkreipčiau, būtų įdomu jūsų gal labiau komentaras, nes iš tiesų, kaip jūs sakėt, vidurinėme ugdyme Lietuvoje pakankamai nedaug profesinėme švietime dalyvauja moksleivių. Tačiau, kas susijęs su aukštuoju mokslu, statistika yra šiek tiek kitokia ir, tarkim, tų neprofesinių dabar kolegijos vadinamos, jos yra skaitomos, bent jau statistiškai, profesinio švietimo įstaigos. Ir kadangi bendrai yra ta tendencija, tarkim, viso Europoje ir ne tik Europoje, kad auga pakankamai sparčiai jaunimo, kuris bando ir siekia įgyti, reiškia, aukštą išsilavinimą ir, žinoma, apskritai darbo rinka sudėtingėja ir darbo sudėtingėja. Klausimas yra, kiek jūsų darbo pagrįstų mokymų arba šitom pameistrysčių pavyzdžių orientuojatės į vidurinio švietimo sistemą, o kiek į aukštojo švietimo sistemą, nes tarkim kolegijose yra žymiai ta lengvesnė infrastruktūra ir lengvesnė visa situacija plėtoti darbų pagrįsto mokymo metodus, negu kad vidurinio švietimo sistemoje, kur profesinės mokyklos dažnai yra regionuose, dažnai verslo gebėjimai yra žymiai silpnesni įdarbinti, tai būtų įdomus jūsų komentaras šituo aspektu. Dėkui. Tai mes manome ir vienareikšmiškai kalbėjome su daugeliu atsakingų žmonių, kurie atsakingi už švietimą yra, ir visi bendra kartotinį turi, kad nepameistrystės, o profesinio mokymo viešinimas ir apskritai amato viešinimas ir jo svarba turėtų prasidėti žymiai anksčiau. Tai yra žmonės jau nuėjo į universitetą, tam yra jau pakankamai per vėlų, tai yra dažnai netgi dabar jau žmonės grįžta atgal į profesinės mokyklas ir vėl mokasi iš naujo. Tai iš esmės čia yra klausimas būtent prestižo, apie ką Lukas irgi kalbėjo, kad nuo mažens yra taikoma ta stigma, kad jeigu tu išeisi į profesinę mokyklą, tu būsi, sakykime, kažkoks antrarūšis. Nors dabar realijos darbo rinkos realijos rodo, kad įsidarbinamumas žmonių, kurie tikrai kvalifikuoti yra labai aukštas ir atlyginimams, kuriems jiems moka, yra tikrai labai aukštas ir daugelį atvejų žymiai aukštesnis negu universitetinio išsilavinimo dėka. Ir galbūt tęsiant, aš manau, kad pameistrystė yra įrankis, kuris gali būti naudojamas daugelio žmonių. Sakykime, net jis galėtų būti naudojamas universitetuose ir aš manau, dažnas astrofizikas bet kokiame universitete norėtų 60% laiko praleisti NASA ir bet kur kitur. Tai galima daryti profesinėse mokyklose, tai dar galima daryti kolegijos ir aš manau, kad tai apskritai pameistrystės viduje yra labai sveikinta iniciatyva daugiau laiko praleisti darant, o negalvojant vien tik tai apie kažką. Tas aspektas, žinoma, taip pat yra labai svarbus, tačiau man atrodo, kad po tam tikro laiko tu gauni diminishing returns ir tą reikia kažkaip bandyti pritaikyti praktikoje. Tai ačiū visiems. Taip. Jau galima dar vieną klausimą užduosiu. Kokį jūs taikysit ilgalaikį skatimo mechanizmą, nes, pavyzdžiui, Vokietijoje yra dažna problema, jog įmonės nenori turėti pameistrių vien dėl to, kad jie išugdo, jie turi tos kaštus, taip vadinamuosius, o tada darbuotojai pabėga į didesnės kompanijas arba į kitus miestus ar kitas valstybės. Tai, manau, Lietuvoje tai bus ypač svarbu, ypač jeigu kalbėsime apie regioną, jeigu ten kokiam skuode ar vėl nežino kur, išmokins ten žmogų normaliai dirbti, tai jis pabėgs į Vilnių arba į Švediją, Norvegiją ar Daniją. Dėkui. Tai galbūt tai nėra taip blogai, jeigu ta kompanija nesugeba sudaryti tokių sąlygų, kad žmogus norėtų ten likti, jeigu ta kompanija nesugeba sudaryti tokių sąlygų, kad turėdami, realiai pameistrystė yra labai ilgas interviu. Tu 2 ar kiek metų priklausomai nuo profesinio mokymo programos, nes ilgis gali varijuoti nuo 6 mėnesių iki 3 metų, tu turi tą mokinį pas save įmonėje ir tu labai glaudžiai gali su juo bendradarbiauti, parodyti gerąją savo įmonės pusę. Ir aš manau, kad tai yra interviu iš abiejų pusių. Dažniausiai per paprastą darbo interviu pats pameistrys, pats aplikantas negali gerai susipažinti su įmone. O šiuo metu pameistrys gali tą daryti ir jeigu jisai mano, kad vis dėlto galbūt laimės jam geriau reikėtų ieškoti kitoje įmonėje ar netgi kitoje valstybėje, tai nemanau, kad tie procesai vyksta natūraliai ir aš nemanau, kad mums reikėtų juos pažaboti. Mane labiau domina iš darbdavio pusės, kaip jūs jį norit skatinti, kad jis
tos programos imtųsi, nes jis išmokins, o jam žmogus vis tik pabėgs. Aš iš tos pasiūdu. Tai sakykime, jau šiandien yra apie 15 įmonių, kurios tikrai aktyviai įdomiasi pamastys ir norėtų ją įgyvendinti. Yra kelios įmonės, kurios be valstybės pagalbos jau tą daro. Ir sakykime, vis didėja ta tendencija ir sakykime, pamažu mes matome, kaip Lietuvos verslas maturuoja. Tai yra, jis vis bręsta tam, kad jam jau reikia kvalifikuotos darbo jėgos ir jam neužtenka jau tų žmonių, kurie yra tik paleidžiami iš profesinių įstaigų. Tai, manau, tendencija į ateitį yra tokia, jog verslas vis labiau ir stipriau suprasta poreikį ir nesibodės, sakykime, jau ne pirminiam periode ir pas daugiau prisidėti prie to, kad jie galbūt auklėtų darbuotojus ne tik savo įmonė, bet jau kalbėtų apie apskritai darbo rinką, tai yra sektorių. Kaip jūs paminėjote gerą pavyzdį iš Vokietijos, tai realiai ten visas sektorio įmonė susimeta, sakykime, į bendrą fondą ir tada jau iš to fondo būtent ir finansuoja pameistrystę. Tai mes tikimės, kad ilgalaikė, jau galbūt netokioje ilgoje perspektyvai, tas atsitiks ir Lietuvoje. Man atrodo, kad jūs jau tiesą sakant savo prezentacijoje pateikėt atsakymą šitą klausimą, kad suteikiama pridėtinė vertė pameistrių yra didesnė negu kaštai. Ir tai yra labai toksai stock contrast, ryškus kontrastas ekonometriniams paskaičiavimams, kad dabar vidutiniškai universitete, mokydamasis Lietuvos universitete, jaunuolis praranda vertę darbo rinkoje, o neįgyja jos. Tai va čia ir yra argumentas pagrindinis. Ačiū visiems už klausimus ir komentarus. Papildomai galite asmeniškai pasitirauti, tiesiog laiko nėra. Ačiū.